Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą Aklas pasimatymas, su jumis aš Andžejus Ravanas ir tai reporterio rubrika. Emocinis ir fizinis saugumas yra vieni didžiausių žmogaus poreikių, tačiau deja ne visada galime jaustis saugiai. Ypač ši problema yra aktuali asmenims turintiems kokio nors pobūdžio negalę. Todėl neįgaliųjų organizacijos imasi įvairiausių prevencinių priemonių, siekiant sustiprinti asmenų savisaugą. Puikus tokios priemonės pavyzdys – neseniai Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos įvykusi stovykla Saugus be regėjimo, kurios metu regos negalę turintys asmenys per teorines paskaitas ir praktinius užsiėmimus stiprino savo savisaugos jausmą. Apie tai, kas vyko stovykloje bei kas labiausiai įsiminė, pasakoja stovyklos dalyviai Violeta Četirkovskytė, Rasa Rimkūnaitė ir Vaidotas Juodikis. Palangoje vyko stovykla Saugus be regėjimo. Tai tek buvau pakviesta ir mielai sudalyvavau. Šiaip praleidom ten 5 dienas, 4 nakvynės. Buvo įvairių užsiėmimų. Grupė buvo nemaža, apie 20 žmonių iš viso su padėjėjais, su savanoriais. Užsiėmimai, kurie vyko stovyklos metu, tai buvo pirmiausia rytinės mankštos, tada sportinės veiklos, kurias vedė karate Kyokushin treneris, taip pat vyko psichologo paskaitos ir pokalbiai. Buvo kultūrinė programa truputį, dramos užsiėmimai, tai dramos užsiėmimai, sakyčiau, tokie, ne, gal nesaugus berėjimą, bet lavinant tokia vaizduotė, kūryba. Po to Gintaro muziejoje parke buvo toks trumpas koncertėlis, muzikantas buvo, ir patys dainavom, ir man patiko, šiaip, gulėdamas ant kilimėlio, aš dainavau, kažkaip man visai nieko buvo. Man stovykloje labiausiai patiko mankštos, nes tie pratimai, kuriuos rodė treneris, jie išjudina visas kūno dalis. Taip pat patiko psichologo vedamos paskaitos bei terapinis užsiėmimas, taip pat tokia laisva forma pokalbiai su ir lektoriais, kai galėjome jų klausti, jie atsakė įvairiausius mums rūpimus klausimus. Iš visų veiklų, tai gal labiausiai patiko karate užsiėmimai. Tai iš jų ten toks įspūdis geriausia, kad tampa įpročių ryte keltis ir sportuoti prasitempimo pratimai. Tai galiu padėkoti Gintarui su Laura, ten ir padėjėja Martina dalyvavo, padėjo visiems. Tai kad jau galiu pasakyti, 4 rytą sportuoju, kaip sakant, grįžus po stovyklos bent rytais. Labai kompetentingas psichologas buvo šį kartą. Tiesiog pats žmogus iš savęs, įdomu jo klausyti, diskusijų forma viskas vyko. Tai žmonėm, man atrodo, tikrai padarė gilų įspūdį ir labai naudinga buvo bent kiekvienam kažkaip tai įsigilinti, atsiverti, kas norėjo atsiverė, kas norėjo neatsiverė, bet taip labai geri naudingi patarimai. Apčiuopiamą stovyklos naudą dalyviai taip pat iliustruoja ir pavyzdžiais iš asmeninio gyvenimo, bei apskritai pabrėžia, kodėl tokios stovyklos yra naudingas negalę turintiems asmenims. Na, gyvenime yra tekę susiturti su nesaugiamis aplinkybėmis, tai kai buvau užpulta lifte, tai šiuo atveju man padėjo mano puikiai gynybos priemonė, mano ilgi nagai. Tai perėžiau veidą ir iššokau iš lifto, nes kaip tik stojo, neaukštai važiavau. Tai teko saugiai išsisukti, bet pasijauti, kai žmogus nematai ir tave užpuola neaišku kas, tai tikrai nepatogi situacija. O po stovyklos, tai įgūti tam tikri įgūdžiai, ten gynybos pamokymai, kaip reikia ką daryti. Tai kaip moterį, tai saugiausias jausmas yra pirmas keliu į tarpvietę iš užpakalio arba iš priekio. Tai man atrodo, čia visiem padeda. O tai kažkurie tai būdai, taip ar taip, kai tau parodo, dar pamoko, kaip tvirtai stovėti, kaip jaustis, kaip apsaugoti galvą svarbiausia. Tai tikrai, kad padeda ir pamoko žmogų ir emociškai, ir fiziškai padaro stipresnį. Kalbant apie mano asmeninės patirtis, tai kokių nors situacijų, kur grėstų pavojus mano gyvybei nesuturėjusi,
Tačiau dėl prastesnio matymo dažnai jaučiu baimės ir psichologinį nesaugumą. Tai čia buvo labai naudingos psichologo konsultacijos stovyklos metu. Dar buvo labai įdomu išgirsti kitų žmonių patirtis, nes vis tiek viską tada bandai vertinti per save ir bandai galvoti, kaip aš elgčiausi vienoje kitoje situacijoje, tai galėčiau sakyti, kad tiesiog įgavau daugiau tokios, na, gal teorinės patirties, bet ji irgi, manau, yra reikalinga, na, nes nežinia, kas gyvenime gali atsitikti. Aš visada esu už tai, kad tokių ir panašių stovyklų, kuo įvairesnių, vyktų kuo daugiau mūsų, tai yra aklų ir silpnaregių sąjungos žmonėms, nes visų pirma, tai žmonėms proga susitikti, susipažinti vieniems su kitais, o ta informacija, kurią gauna žmonės čia, jie juk kitur niekur jos ir negalėtų gauti, nes tai yra specifika dažniausiai, vis tiek visos stovyklos yra organizuojamas atsižvelgiant į šitą negalio specifiką. Neregiams šiaip yra sudėtinga kažkur tai sudalyvauti, o kai rengia specialiai, tai nori, nenori, kai pirmą kartą sudalyvauji, tada nori ir daugiau. Tai linkiu, kad būtų tokių stovyklų ar panašaus tipo kuo daugiau. Patarimas, kas girdėsite šią laidą, tai žinokit, išgirsite tik tais metais, kad vyksta stovykla, registruokite, atvažiuokite, tikrai puikiai praleisite laiką, turiningai, nu ir tikrai nuotaika šį stovyklą man pakėlė tikrai ir manau jums pakėlus. Dėkojame dalyviams už pokalbį, na o dabar kaip visada klausomės geros muzikos, po kurios pratęsime aklą pasimatymą. Likite su mumis.